Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki. Prišniukštinėjo šią savaitę daug ko. Nu, darbas toks. Nu, pirmyn, klausom. Ai, žinok, Algi, klausyk, tu pajutai turbūt, kad pagaliau šiek tiek ramiau. Mhm. Mes žinom, kad kažkurioje dieną buvo atgrįžti visi 200 su viršum. Ne, tai iš vis jau kelias dienas nulis yra prieimimo, ten paskui buvo ten du kažkokus, kaip suprantu, moterį ten su vaiku paėmė. Žiūrėk, tai pasirodo, galima. Algi, žiūrėk, vat, mum beveik du mėnesius aiškino, kad ne, negalima. Mes turim prisirašę ten kalnus visokio tarptautinių įsipareigojimų, jungtinėm tautom, Europos Sąjungai, žmogaus teisėm, gynėjam, dar kažkam tai. Ir kad ateina prie sienos, ten šaukia, žinai, azylė, azylė, tai mes jį turim gražiai perkelti prie sieną, supranti, priimti, šiltai apgyvendinti, pamaitinti ir išklausyti, kokie pagydavimai dietai, supranti. Ar jam galima keulina duoti, ar jam negalima, ar jam žuvytės, ar jam ryžių. Pasirodo, kad visa tai buvo tai, kaip nuo pradžių žmonės sakė, tai yra buliaus kakos buvo. Perfrazuojant Čerčilį, demokratija yra labai lėta santvarka, bet veiksmingės niekas dar neišrado. Algi, ne demokratijoje čia yra. Žiūrėk, atsimeni, praeitų laidoje aš sakiau, kad didžiausia bėda pas mus valstybė yra, kad viskas gyvenime, gyvenam pagal principą, atvažiuos ponas iš Europos Sąjungos, ponas pasakys, kaip reikia elgtis. Čiuk, kada viskas persivertė? Kai atvažiavo ponia iš Europos Sąjungos, komunistė, beje, ne komunistė. Ja, žinau. Prie donkaklo pasikabinusi pakavukas, ta, žinai, aš nesakysiu, kokias man mintis kyla, bet kada kumštis įkištas į kažkokį tai tokį rožinį daiktą, tai šiaip iš tokių labai aršių feminiščių tas ženkliukas, supranti, yra. Barikadom kvepia. Jo. Ir kai atvažiavo ten tą poną Ilė, berus jos pavardė, ja, kuri dar pernai metais, kai buvo prisistatymas jos Europos parlamentui, kuri atviru tekstu sakė, kad mums reikalingi šitie vat, visi nelegalai, nes Europos senstanti civilizacija ir mums reikia... Atrodo, ne, apie Švediją tą šnekėjo, bent jau tikrai tą yra sakiusi, kai buvo Švedijos kažkokia... Ne, tai buvo Švedijos kandidatė į šitas Europos komisarės ir tai ten Europos parlamente, jie ten klausinėjo ir nekalbėjo, aš nekai tai. Negi tu mani, kad jos pažiūros pasikeitė. Bet nepaisant to, kadangi vis tik tai jinai dabar Europos komisijos narė ir Europos komisija, tiesiog, pavadinkim taip, tas didysis Briuselis, kurį pas mus labai dažnai mėgsta vadinti Europos Sąjungą, nors Europos Sąjunga nėra Briuselis. Briuselis yra tik biurokratija, bet tiek to. Briuselis jau seniai migrantų klausimų vieną šneką, kitą daro. Nes visi jau yra suotus iki kaklo. Siautėjimais, žagėjimais, privartavimais, krūvių biudžetui, savanorių kopelėms, kurie užsiima apsaugą visų ir biurokratam yra turbūt pas baisiausias dalykas, žinai, Briuselio, kada žmonės patys pradeda organizuotis. Ir dabar yra labai aišku, kad, nu, mes kaip ir ten kažką, tai kažkur tai esam pasirašę, kaip Europos Sąjunga, bet krūst laukan ir taškas. Ką aš ir kalbėjau praeitio laidoje, supranti, atvažiavo komisarį, atabėgo mūsų bilotaitė, supranti, ir visi kiti grupinių būdų paklausė, tai mes dabar jau galim jų neleisti per sieną. Nu, mūsų uždarų durų nebuvo, bet pagal tai, kaip staiga per vieną naktį viskas pasikeitė, net ne per naktį, per kelias valandas. Tapinas atsibudo. Iš pradžių išreiškė savo gilų tikėjimą Lietuvos dievų panteonui, kuris surašė visus pasienio ir policijos generolus. Kitą dieną jau pradėjo organizuoti paramą pasieniečiam ir jau vidaus reikalų ministerijai priima. Grybauskaitė, klausė, Grybukas iš palapų išnyro. Pusantro mėnesio tylėjo, dabar staiga sako, sieną statyti keurą parą. Nesifotografuokit prie Konstantinos, jeigu neturit visos, žinai. Kur jinai buvo pusantro mėnesio? Tai viskas, va čia, kada piktinės žmonės, kad aš sakau, jog Lietuvą valdo, supranti, okupacinė administracija, arba laikinoja administracija, nu, tai dėja, mes puikiai matėm, kad be pono leidimo mūsų vyriausybė nedrįsta nieko daryti. Taip, galim sakyti, kad čia okupacinė administracija yra blogas žodis, kad yra politizuota ir pritemta. Bet jeigu tu, bet atsiprašau, aš nesu teisininkas, aš esu žurnalistas ir apžvalgininkas. Mano darbas yra, kaip sakoma, užtemti iki kraštutinumo, kad tada būtų pagaliau reakcija į tai. Tik tu gražiai parašysi, kad nu,
Galima daryti prielaidą, jog vyriausybė priimė ryštingus sprendimus po to, kai buvo atvykusi ES komisarė, tai niekas dėmesio nekreips. Pasakai, okupacinė administracija gavo leidimą iš Bruselio pono, nu tai bent jau kažkas išgirsta. Gerai, kad tu pripažįsti, kad sąmoningai utriruoji. Taip, bet yra darbas toks. Gerai, gerai. Čia, žinai, lygiai taip pat... Whistleblower'is. Ką, taip. Čia lygiai taip pat, kaip Užkalnis parašo kokiai nors Damutėje atsakydamas jos klausimą Facebook'e, kad mano darbas yra provokuoti ir kelti reakciją. Ir paskui visi dalinasi tuo skrydžiu, kad maždaug didžiulį atradimą padarė. Pasirodo, Užkalnis rašydamas, nu, ar Užkalnis, ar tai būtų belenkos kitas apžvalgininkas, arba tas skiltininkas, kaip pas mus jau darosi priimta sakyti, tai yra geras terminas. Kad jie, pasirodo, provokuoja žmonės į reakciją. Niekas nežinojo iki tol. Visi manė, kad tie čia, aš nežinau ką, analizas daro, dar kažką tai. Ai, bet sakau, bet šalia to, kad man tikrai patinka, kaip dirba mūsų pasieniečiai, o dirba, nu, mes matom, tu, kaip šitą, kaip Sinica padarė ten tą rėmelį, atriškit rankas pasieniečių. Jie matrišo rankas viskas. Per naktį nieko neįleido. Be problemų. Ar 100 atėjo, ar 200 atėjo, jie viską moka, jie viską sugeba. Tik leiskit žmonėm dirbti po Vilnių. Žinai, turbūt pačią didžiausią žalą mums daro tas įsigalvotas įsivaizdavimas, kas yra Europos Sąjunga ir kas yra NATO. Ir kokios ten pažiūros vyrauja. Nes žmonės iki šiol, nu, ne visi žmonės, bet sakim, taip, didelė dalis tų žmonių, kurie domisi. Jie viską priima, viską, kas sakoma viešai, iš visų tenai tribūnų, europinių, jie priima už gryną pinigą. Ir jie mano, kad jeigu ten kažkas garsiai pasako, kad mes privalom ten laikytis visokių ten tarptautinių įsipareigojimų, kad tai reiškia, kad nieko negalima daryti. Aš tiesiog, žinai, na, negaliu nesusilaikyti, tiesiog truputėlį nepasitavę. Aš, žinai, kai Skirmantas Malinauskas parašė savo tą ilgą tokį postą, ką reikėtų daryti, ir ten irgi buvo parašyta apie tai, kad reikia stabdyti jėgą. Aš nesiminu, ar jisai sakė, kad reikia naudoti mirtiną jėgą, kaip Sinica pas save buvo parašęs. Bet mintis buvo maždaug tokia. Nu, ir tiesiog žmonių nesupratimas, kas yra. Nu, tarkim, aš tiesiog nesakau, kas čia rašti, tiesiog eilinė komentatoriai, žinai. Ar galite pakomentuoti Sinico siūlymą šaudyti? Ar jis toks trumpaprotis, kad tokiu atveju neižvelgia galimo Irako ar jam draugiškų valstybių atsako? Aš taip primatau, kaip Irako kariuomenė atvažiuoja į Lietuvą supranti bausti mus už tai, kad mes šaudome nelegalus. Nu, žmogus į žemėlapį bent jau pasižiūrėtų. Jis turėjome į džihadistus, kurie prasmuktų pro sieną. Ką ir Lukašenka gazina, kad o, tai labai gerai. Galimybė yra. Bet būtent todėl mums ir nereikia nieko įsileisti, kad tarp jų nebūtų džihadistų. Tikrai taip. Labai paprasta. Kas sakoma, easy as apple pie, nu. Kitas. Jeigu mes pradėsime šaudyti pabėgėlius, tai ohohoho. Ne tik Europos Sąjungų narašys Lietuvą, bet ir ta pati Baltarusija ir Rusija įgauna afigieną naratyvą. Atvedinės mes jau pradedam bijoti, ką apie mus pasakys Lukašenka ir Putinas. Čia tas atvejas, kai žmonės nesupranta, kad tu daryk, ką nori, elkis kaip nori, vis tiek jie rašys tą, ką jie nori. Būtent. Bet čia, tas, Jėzus Marija, kad tik neužklūt kažkam, tai kad rusai turi tą abičiavo nevyšlą. Jie patys nežino, kas gali nutikti. Bet jie savo baimės įsivaizduoja, kad va, Jėzus Marija, kas bus? NATO nurašys? Palauk sekundę. NATO nenurašė karinių perversmų, kur buvo visai eilė NATO valstybėse. NATO nenurašė beveik karo stovio tarp dviejų Europos, tarp dviejų NATO valstybių. NATO iš vis nenurašė Graikijos, kuri ir stūmė, ir šaudė. Daugybės kitų dalykų yra NATO nenurašė. Tai dabar staiga jums mūsų nurašys. Nu, viešpatie, iš kur tokie durniai atsiranda? Iš kur? Iš... Nu ką, nu jie prisiskaito. Iš tautos. Taip, teisingai, iš tautos, kuri prisiskaito visokiausių, žinai, human rights'ų pezalų. Apie tai dar mes prieisim. Taip. Tai ką, vat vėlgi, tai ką siūlai pus šuvio į orą, imigrantas nestoja ir prisima atsakomybę už savo sprendimą. Nušaudė ar tik kelio grinelę šaudė, kad liktų stovėti, kur yra. Kaip manai, kiek mūsų kariuomenės kareivių tą darys? Jauna vyra galvo, į moterį su vaiku. Kaip galima siūlyti tokius dalykus? Vėlgi, migrantai čia atvažiuoja ne tam, kad užsimtų savižudybę. Jie atvažiuoja tam, kad gerai gyventi Europos Sąjungoje už Vokietijos pinigus, kaip jie įsivaizduoja. Ir ant šuvių jie neis, o tiesiog neis ir viskas. Antras dalykas, moterys su vaikais jo labiau, islamo pasaulyje pačios niekur savarankiškai nevaikšto, nieko nesprendžia.
čia iš to, ką pasakoja žmonės, kurie su juom dirba dabar tuose nelegalų stovyklose, didelė dalis iš jūsų net skaityti rašyti nemoka. Jos yra priedas prie vyrų. Namų ruošos agregatas. Nes laikomas už gyvulį. Taip, neminis gyvūnas. Ir jeigu jos vyras sustos, o jos vyras sustos, tai ir nesustos. Kitas dalykas, kad vyras tai gali stumti priekį savęs, nes jam visiškai negaila nei žmonos, nei vaiko, nes žmonų bus daug. O vaikai gaminami serijiniu būdu, žinai, dar malonumas tam tikras yra. O vėlgi nesupranta mūsų visos, dabar kur čia organizuojasi bilytės pakviestos, bilienės, tai yra, atsiprašau, žemytės bilienės, žurnalistės, kad oi, mes surinkim tenai jiem šiltų drabužėlių, dar ten kažko tai srausko kokybiškų, nesuplyšusių. Panos masto apie islamo šalies moteris pagal savo įsivaizdavimą, kas yra moteris ir mama. Jos ten iš viso, supranti, neturi jokios teisės, minties, laisvės, nieko.